Manau, kad žaidėm solidžiai tikrai. Manau, ir laikėmės daugiau mažiau savo taisyklių ir kovojom. Ir jaunimas įgavo biškį patirties, kas yra labai svarbu, taip kad smagu dėl šiandien. Ir norėjote tokios rungtynėse daugiau laiko leisti žaisti jaunimui, ar planavote visus tris vienu metu penketuke laikyti? Ne, nu tai ten daug nepriplanuosi kažką, nesinori jų trijų leisti vienu metu, tik tai kaip jau rungtynės biškį su didesniu skirtumu, o šiaip tai sakau, jie nemaišė, davė energijos ir žaidė visai neblogai. Šventės visai buvo nauji metai, bet turbūt energija žaidėjų negalėjo nuvilti šiandieną. Jo, tikrai, aš biškį kažkaip net energijos tuo energijos atžvilgių biškį bijojau kažkiek tai, bet jie tikrai žaidė gerai, sakau. Dabar vėl ateina toks periodas, kad galbūt yra trys dienos pasiruošimui, turim pasteniruoti, nes laukia mėnesio gale labai sunkiai atkarpa. Ar jums šiuliuko net nebuvo Roberto Javtoko, jam kažkas atsikė? Jo, gripuoja, biškį kažkokį tai virusą ar kažką jisai turi dar. Tai nežinau, turėtų, kaip sakant, tas dienų klausimas, aš galvoju.